Premjerė neseniai kalbėdama aiškiai įvardino, kad gynybai biudžetas padidėjo 2 kartus per šią kadenciją ir akivaizdu, kad Lietuva vykdo visus NATO įsipareigojimus su kaupu. O tokių neapgalvotų, sakykime, mokesčių didinimų valstybėje situacija tik tai įvedama į chaotišką ir našta yra perkeliama ne tiems, kuriems jinai turėtų būti perkeliama. Tai yra perkeliama tiems žmonėms, kurie gyvena skurdžiausiai. Ir tai yra pasityčiojimas iš visų šitų žmonių, kalbant, kad reikia būtent iš jų paimti tam, kad gynyba būtų sustiprinta. Tai visų pirma, tuos pinigus, kurie yra skiriami gynybai, o šiandieną jų yra per 2 milijardus, turėtų tie pinigai būti skiriami tinkamai ir teisingai. Turėtų visų pirma būti atitikti NATO reikalavimus proporcinę, procentinę išraišką, kiek yra skiriama pinigų karininkų ir kareivių atlyginimams. To yra nesilaikoma jau daug metų ir akivaizdu, kad tai mūsų kariškius tikrai demotyvuoja, o ne priešingai motyvuoja ginti savo tėvynę. Tai aš manau, kad reikėtų pradėti nuo to, kad lėšos būtų panaudojamos tinkamai. Ne auksinius kareivinių pastatus statant, bet rūpinantis realiai mūsų valstybės gynybą. O šiai dienai, kaip matom, tarsi nesuvokiant esminių ekonomikos principų, yra kalbama, va, padidinsim mokesčius. Bet tai jeigu įmonės neturės motivacijos gerai dirbti, tai ir ekonomika buksuos. Jeigu ekonomika buksuos ir bendras vidaus produktas neauks ir neauks skiriamos lėšos gynybai, apie kurią jūs kalbate, kad rūpinatės. Tai gal priešingai yra tikslas, kad būtų mūsų ekonomika apverktinos būklės, jinai neauktų ir mes negalėtume realiai skirti pinigų dėl griūnančios ekonomikos gynybai. Tai kam tai tarnauja? Priešams ar Lietuvai? Dėkoju ir dabar užkalbės Germa Gintarė Skaistė. Prašau. Man kelia klausimų, kam jūs tarnaujat, nes jūsų taikos koalicija turbūt padaro viską, kad tos taikos būtų Lietuvoje mažiau. Ir man atrodo, jeigu yra platus sutarimas, o pelno mokesčio klausimo, aš tą platų sutarimą tikrai jaučiu, tai jūsų dejonės, kad sugrius mūsų ekonomika dėl 1% pelno mokesčio tarifo pakelimo, atrodo, tiesą sakant, labiau destrukcija ir bandymas sugriauti visą paketą ir diskredituoti mūsų bendrą sprendimą gynybos fondo finansavimui. Man atrodo, jūsų retorika tikrai neprisideda prie taikos formavimo ir prie mūsų investicijų į taiką. Tai pradedant nuo to. Dabar buvo pasakyta keletą skaičių prieš tai kalbėjusių žmonių, kurie, man atrodo, neturėtų nusėsti bendrame diapazone, nes netokie tie skaičiai yra. Šis sprendimas yra taip pat vienas iš svarbiausių gynybos fondo dedamųjų. Ir 26 metais, kai bus pilnas poveikis iš pelno mokesčio, o jūs turbūt suprantat, kada pajamos atkeliauja iš pelno mokesčio, tai jeigu skaičiuojamas jis yra už 25 metus, jis atkeliauja 26 metais. Tai pilnas poveikis yra 114 milijonų eurų, pirmais metais, 25 metais 36 milijonai eurų, tai yra avansinis pelno mokestis, kuris bus mokamas už 25 metus. Tai nereikia manipuliuoti skaičiais, tai yra tikrai didelė paketo dalis. Ačiū labai verslo bendruomeniai, kurie pritarė patys pasiūlė. Diskusijose tikrai buvo rastas platus sutarimas, tad kviečiu visus palaikyti ir investuoti į tai, ką ne tik žodžiais ir pavadinimais savo koalicijų, bet ir darbais. Nuolat yra remiamasi Jungtinėmis Amerikos valstijomis, bet kai pakrypsta apie Lietuvos gynybos finansavimą, apie to finansavimo skaidrumą, apie aiškių skaičių pateikimą, kiek ir kam yra skiriama, tai tada jau nebenorima remtis demokratinėmis valstybėmis ir situacija yra įveliama į visą chaosą, kaip ir dabar su valstybės gynybos fondo įstatymu, kai mokestinę naštą norima perkelti ant pačių skurdžiausių Lietuvos gyventojų pečių. Tai jeigu mes norim vienybės, jeigu mes norim atsakingos visuomenės ir valstybės, tai kodėl negalima, darant tokius pakeitimus, tą mokestinę naštą duoti tiems, kurie ir gebėtų ją sumokėti? Kodėl kartu norima griauti šalies ekonomiką, kai tokiose svarbiose sektoriuose, kaip tekstilė, baldų gamyba, yra pilnai smukę ir 2/3, yra tekę atleisti 1/3 darbuotojų ir visos Lietuvos ekonomikos sektorių svarbių sritis šiai dienai labai stipriai buksuoja. Ir jeigu mes toliau bloginsime Lietuvoje mokestinę aplinką, tai tada kartu mažės ir finansavimas gynybai, apie kurį jūs visi kalbate, kad reikėtų didinti.
Šiai dienai ši valdanti dauguma dėja nieko nepadarė, kad skurdas Lietuvoje mažėtų ir žmonės, tie, kurie gauna mažas pajamas, būtų girdimi, išklausyti ir mylimi šios valstybės. Taip kad yra daug tuščių žodžių. Kodėl Lietuvos karininkams ir kareiviams nėra skiriami tinkami atlyginimai? Pagal NATO reikalaujamus standartus turi būti skiriamas atitinkamas procentas būtent kariškių atlyginimams. Tas nėra daroma. Kodėl tie pinigai, kurie 2 milijardai, beveik 100 milijonų dabar yra paskirti gynybai, nėra paskirstomi taip, kad tai atitiktų tikrai Lietuvos gynybos reikmes. Dėl to už tokį projektą negalima balsuoti už ir raginu priimti tokius, kurie tikrai prisidėtų prie valstybės gynybos ir prie siekio, kad šalis būtų saugi.